žaidimo aikštelę. Einam išbandysim. Einam čiuošti? Varam. But it's hard to keep priming to. I see you watch a steady track of my accomplishments. Trying to turn me from the bad to the good guy. I don't really know the bad or the good side. They can ride if you want, tell them lies if you want. I'm supplying the blunts. Yeah, I get high like a stunt. Hope I land when I jump. Put my hands to the front just in case I go face first. What's worse, nigga, life or death? Heard you need a superhero, I could try my best. Shit, who gon' see me when I'm down? Who the fuck gon' count me in when I'm out with... Kas aukščio labai bijoja. Ski, kada filmuoja, aš pilvą žemi ir aš vaiką nešu rankos ir man blemba prasidėjo paranojas, kad aš galiu išmest. Tai mes tiesiog apsisukom. Aišku, čia labai gerai atmaskė, dėl to, kad aukščio bijau. Bet nusileidome ir aš kalbinau ten moteriškės apačioje stovėje. Galvoju, aš jam pasikalbėsiu. Sakau, ką galit pasiūlyti dar aplinkui nuveikti. Ir jo sako, ar buvo automobilių muziejai? Jo sako, ką tik iš jo, žinai. Ai, tai ne, man tokį faktą įdomų pasakė, kad... Kai filmavo Černobylį Lietuvoje, tai beveik visas transportas buvo paimtas iš to muziejaus. Tai va, labai, labai įdomus faktas. Net ir aš pirmą kartą išgirdau dabar. Jo, tai va, aš irgi taip nustebau. Dabar važiuom į Anykščius. Blemba čia keliukai, va, Molėtai, Anykščiai, va, tai va. Belekas, kelias tai belekoks, atsukiu. Ai, negali dabar atsukiu. Ir nei aplenksi mažtos, nes neaišku, kas ten prieki darosi. Nežinau, ar matosi ar ne, bet... Galiai kitą kadrą daryti, gal? Nu nieko. Nu nieko. Kaip gavos taip? Tai va, Lėja pas mus pavargo. Lėja, pavargai? Tai. Taip, aš kaip pamėgosi, dar mums pusę valandos važiuoti. O kokie dabar planai? Tai važiuom į Anykščius, Anykščių apžvalgos bokščių esam būdę. Bet mintis tokia labai, kada buvom, dar Eglė buvo nes čia, mes buvom tam apžvalgos bokšte ir užrašėm savo inicialus, ar vardus net nepaminu. Tai reikia nuvažiuoti patikrinti, ar jie vis dar ten yra. Ir aną kartą, kai buvom, buvo Anykščiuose toks nusileidimas ten, kai trakas ir nuo kalno nusileis. Tai praeitą kartą pabijojom, Eglė nes čia buvo, tai mes biškai kažkaip nerizikavom. O ką, šiandien metas atpirkti. Atpirk tą laiką? Nebijosi. Ne, tikrai ne. Esu pasiruošęs, pasiryžęs ir važiuom į Anykščius. Pagaliau atvažiavom. Kažkas atsikėlė piktę, taip. Va, pasiekėm Kalitos kalną. Graži, graži, tada. Ai, biškėlė. Oi, super, labai greitai.
Kažkas bijo pas mus. Nu, patiko leitė. Mamukas varo. Patiko? Žiauriai faina. Bele kaip. Tęsim kelionę, sinuomom dviračius, važiuosim paeksplorinti Anykščių. Pasiėmėm dviračiukus. Lė, kur tu? Nu, blemba mint, daug sunkiau negu tikėjomės. Iki laivų tako 10 km, bet blemba sunkiai, vargu ar numins. Jau gailiuosi. Gailiuosi, kad gerti nepasiemą. Ai, nu gal bus kažkas, sustosim. Tai tiek. Minam toliau, žiūrėsim, kas bus. Pirmas sustojimas. Taip. Atsigerti. Kaip nuotikos? Kaip mes kilometrų nuvažiavom? Tris nepilnai. O jau gerti, o jis išlaikė. Tragedija, aš irgi. Šuokis. Dviračiai irgi ne... Nu, dviračiai gan neblogas. Nereviškai. Tik pirmą kartą su Lėja važiuoju, tai... Sunkui. Tai gerai? Važinėčiu. Trauktinukai. Ai, va, štai ir jis. Normaliai. Jūs. I like your move. Čau, lakio, ne, ten. Padarysiu gražą, tik po tavo važiavimo. Dar vis minam. Biškai pasibandom apsikeisti. Lėja, pamojuk. Hello. How are you doing today? Su dviratuko važiuoju. Čia atgal stabdo pas te? Jau, čia blinai, dėl. Aš galvoju, pripratau su atgal mini. Su atgal mini. Kairiai į priekį. Čia tėčiai? Ačiū, daug bučkiai. Gavom su mamytė gėlių. Nu ir ką jūs galvojat? Laiau takas. Žiauri iš tikro. Galvojom geriau eisis. Galvojom daugiau valios turim, bet blama, tik išvažiavom. Pirmi du kalniukai, taip kojas atkirto, kad šakės. Bet biškį va pravažiavus, atsistatė kojas, viskas normaliai, šiaip ne taip pat minėm. Eisim biškį. Atsisėsim, gal ką užvalgysim ir bandysim lipti. Skanaus. Čia prizas. Ačiū. Skanu. Valgysi kebabos, tėčiu? Ne, jau ledų valgysi. Mama silpniau, tik čia burėka? Aš jo, nes aš nenoriu apsi. Nes dar parminti reiks, ne? Supratau, kimbam. Puntuko akmuo. Dar 200 metrų. O jau kojas atkabinė. O dar net bijau pagalvoti apie tai, kad dar dviračių reiks grįžti atgal.
Tai kokią mes šią aventūrą pasileidom. Baisu. Turim vabzdžių viešbutį. Kur vabzdys? Na, vabzdys. Nu, vabzdy. Bėgsi, ko pulsi, man atrodo. Let's go. Nesakau, tikras vabzdys toks. Nu va, ir pagaliau. Noriu sugadinti šitą video. Ai! Nu, vėl nugavai. Jau tėtis geras dabar, taip? Eime. Duok rankytą tėčiui. Nu ką, savo vardų neberadom. Bet užsirašėm naujus. Ir žinoma, klasika. Lipam toliau. Nu ką, nusileidom sėkmingai nuo laivų tako, važiuosim atgal, gražinsim dviračius, važiuosim namo. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kituose video. Ate. Ate, lėsim. Ate. Viso.